turbūt pradeda. Labą dieną visiems, šiandien vėlgi saulėta diena, todėl nuotaika pas visus gera, visi pilni energijos ir entuzijazmo pasitinka 9 kalėdų laukimo dieną. Kažkaip pirmos dienos ėjo lietai, bet jau nuo 8 dienos viskas tiesiog su pergaičiu. Ir šiandien mūsų dėžėje yra labai smagus daikčiukas. Tas daikčiukas, kaip aš minėjau vakar, jų yra ir katalogai, yra ir miksai, yra ir eko katalogai, yra ir gruodžio brošiūroje. Ir daugelis iš jūsų atspėjote, kas tai yra. Traukiame 9 dėžę. Taip. Ir žiūrim, kas yra šitoje 9 dėžėje. Ir kokį pasiūlymą mes turėsime šiandieną. Ogi turėsime gyvą dėžutę, turėsime Gorijus dėžutę gražios, kokios čia turto spalvoką, kaip jūs taip vadinate. Tai aš grėbiu savo dėžutę, grėbiu dėžę, nes reikės padaryti vakar žadėtą loteriją, kaip tik pralošim kaltumus paustuką, ir sukam kamerą ir keliaujame į mūsų dėžutę. Ant mano stalo yra iš tiesų labai daug dėžučių. Bet iš karto pasakau, ką reikia daryti šiandien. Vakar jūs turėjote užduoti, kad pakviesti 5 žmonės į kitą valinį lietų susibėgimą, kur mes gaminame koldūnus ir bounty, išmokame gaminti tinginių koldūnus, nuo šiol aš to, kas tik ir darysim. Egis pagamino 4 skirtingus įdarus. Aš šiandien tiek pusryčiam gaminau visų rūšių garinau tos koldūnus ir patys skaniausi buvo su vištiena ir krevete. Kas norės sužinoti visus įdarus, laukite, ketvirtadienį bus naujienų laiškas, ketvirtadienį kapitų gausite naujienų laišką, kur bus surašyti ingredientai, jau proporcijas patys susidalvosite, kiek ko įdėsite, tikrai bus viskas gerai. Ingredientai, iš ko padaryti buvo įdarai ir tešlos receptas. Taip pat bus bounty receptas ir bus mūsų batonėlių receptas, tą ką aš žadėjau. Tai va šitie 3 papildami dalykai bus mūsų naujienų laiškė. Taip, grįžtant į šiandieną. Ką reikia nuveikti šiandieną, kad dalyvauti loteriją? Be abejo spėti, kas bus rytoj dėžėje. Ir šiandien mūsų dėžėje yra austriukas, muštinių dėžutė, užkandžių dėžutė, smulkmenų dėžutė. Ir mes jau turime tik tai 96. Tai kam šitas gėrės mielas, kas draugauja su šita nuostabia mergaitė, ten labai kaip pamišė dėl jos, tai griebkite, kol dar yra. Apie tai aš dar papasakosiu. Rytoj mes turėsime garmenį irgi ne iš katalogo. Bet padėsiu jums, kad jums būtų lengviau atspėti. Tai gaminys, kurį mes nekartą turėjome prekyboje. Katalogą mes turim panašų, bet kito dydžio. Ir jisai, kaip visada, kai būna prekyboje, visada visi labai džiaugiasi ir visada visi labai nori būtent to gaminą, nes visiems jisai labai patinka. Tiek vaikams, tiek suaugusiems naudojamas. Nu, iš tiesų geras gaminys, tai bandykit spėti, kas rytoj bus pagaminys. Ir rytdienos gaminį, tai rytoj, ką pasiūlysime šią savaitę pardavinėti arba įsigyti. Jų turėsime daugiau, turėsime beveik 1000, tai užteks tikrai ilgesniam periodui negu štai šitų dėžučių. Dabar, jeigu kalbant apie austriukus, tai ką pasakiau? Ai, pasakiau, kad reikia spėti gaminį, dar nekalbant apie austriukus, apie jūsų tikslą. Ką jūs turite nuveikti šiandieną, kad galėtume parašyti tikslą įveikiau, o šį kartą užduotis labai paprasta, kuri susieta tik tai su jumis. Jau reikia ant latelio pasirašyti ir daugiausiai visi jau galvoja apie kitus metus, bet aš dar negalvosiu apie kitus metus. Jums reikia ant latelio pasirašyti jūsų tikslą iki šių metų pabaigos. Tai gali būti bet ką, gali būti gal jūs norite knygą perskaityti, gal jūs norite 3 kg priaugti, o gal norite 2 numes, o gal norite, nežinau, šukuosime pasikeisti, net nežinau, ką jūs norite, o gal norite parduoti visas dėžutės 96. Kaip jūs pagėdavote, kokį tikslą užsirašysite, užsirašot. Jeigu tam tikslui gyveninti, gali padėti jūsų šeimos nariai garsiją perskaito, jeigu ne, galite neskaityti. Ir reikia po šituo komentarų, netgi dabar, beklausant mane, gali užsirašyti tikslą. Ir rašyti iš karto užduotį įvykdžių ir spėjau, kad rytoj bus silikonė forma. Nu, čia kaip pavyzdį pasakiau. Tai tokiu būdu galite iš karto spėti ir dalyvauti loterijoje. Aš kad nepamiršiau padaryti šiandien loterijos. Šiandien, kaip minėjau, prizas bus koldūnų spaustuką ir atspėjusių ir komentavusių buvo iš tiesų ne tiek daug, buvo kokių 15 gal maksimum žmonių. Ir ta proga, aš palošiu ne vieną, o 2 spaustukus. Ir jeigu jūs norite tokį spaustuką gauti dovanų,
irgi parašykite komentaruose, kad norėčiau gauti dovanų ir mes sugalvotumėm, ką nors iki šios savaitės pabaigos, kokiu būdu jūs galėtumėt gauti irgi tokį spaustuką dovanų. Kas vakar buvo susibėgime, matėte, ką nenaudot, tas nebuvo, galite ir dabar savo puikiausiai dar jame sudalyvauti. Tai imu dėžę, traukiu du lapelius, jeigu norite laimėti, pirmiausia, nepatingėti, komentuoti, spėti, rašyti ir tikrai didelė tikimybė, kad laimės. Ir vieną mūsų spaustuką laimėjo Birutė Birutuks, kuri ir dalyvavo vakar renginyje ir atspėjo, kad bus austriukai. Ir vakar renginyje dalyvavusi Rita Šūkienė taip pat laimėjo spaustuką. Tai šioms jauniom merginom įdėsim spaustukus į užsakymą, o mes keliaujam prie austriukų. Ant mano stalo yra daug įvairiausių austriukų ir dar iš kompaniją prijungiau prijaučiančias dėstas, kurios yra to pačio principo. Ir austriukų mes turime katalogę, mes turime eko katalogę, mes turime mixę ir turime mėnesio pasiūlymuose. Austriukais mes vadiname tokias dažutės, kurios turi užrakinimą va tokį va priekyje ir turi lankstuką, kuris pum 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 pum. Ko negalima daryti su lankstuku, dėti į šaldiklį ir jeigu laikote, pavyzdžiui, laikėte į mašiną laukiamusinę temperatūrą, tai iškart neatidarinėti. Arba jeigu jūs gavote prekės žiemą, prekės įšalusios, jūs iškart neatidarinėti. Vienintelio dalyko, ko bijo lankstukas, tai yra šalčio. Jeigu jūs sušaldėte ir atidarėte, jis gali nulūžti ir tai nebus smagu. Užraktas priekyje yra va toksai, kad čia turi snapiuką, čia turi kilputę, tai aš uždarau, jeigu paklausytumėt, girdisi toksai klint, jisai užsikabina. Norint atidaryti, aš imu truputį, labai nedaug, nekeliat labai, nes atlemsit savo tą snapiuką, labai nedaug kirsteliu ir čia tokie yra įsikišimai, aš juos už jo prilaikų ir atidaru. Ko negalima būtų daryti su austriuku, jo prikišti labai pilno, labai tokio per daug pilno, nes jeigu jūs jį per jėgą uždarysite, va taip labai suspaudžiat ir užkabinsite, tas užraktas gali išsitemti ir paskui jums nesifiksuos uždarymą. Austriuką galima pridėti šiek tiek pilnesnį, jeigu įdėjot kokį sumuštinį jis susispaus, bet jeigu įdėjot kažką tokio kietesnio, tai per jėgą jį gali uždaryti, bet neuždarinėti geriau per jėgą. Kam aš naudoju austriukus? Naudoju visiškai viskam. Tiek sviesto laikų šaldytuvę, va štai tokiam va, tiek dadu maisto likučius į šaldytuvą, tiek įsimetu savo krepšį, kai noriu įsidėti kokį nors užkandį, arba netgi, priklausomai nuo jūsų maudimuko, galite pasirinkti maudimuką iš šlapiam pasinešti iš kažkur, tai tiek įvairiausiam smulkiem dalykam. Va, šitus daustrukus aš nukreipiau už savo rankinuką, pabandykite atspėti, kas jos tai yra. Viename austriuke yra dievino daugkartinius maišelius. Yra kalnos daugkartinių maišelių, jo dabar galima nusipirkti parduotuvėse prie dažovių skyriaus. Ir tuos daugkartinius maišelius aš nešiuosi austriukę. Ir kai ateinu į parduotuvę, man reikia pasidaryti dažutę, bum, išsitraukti, nesvarbu ką aš perku. Vaisius, saldainius, kažkokius sūrelius ar kažką tai kitą. Neimu plastikinių maišelių, kad nenešti šiukšlių į namus. Tai viena austriukė guli pas mane maišiukai, o kita austriukė guli, kas dabar labai madinga, kaukė. Jeigu jūs naudojate tas tokie žydras kaukės, jom labai patogios, va štai šitos, va dėžutės. Plius, dar vieną austriukę aš turiu susidėjus to, ko gali prireikti. Dabar nepasėmiau jo ant stalo. Pleistriukas, tabletė nuo galvos skausmo, purškalas su dezinfekciniu skysčiu, moteriški visokie reikalingi dalykai. Puikiai. Jeigu mėgstate nešiotis tušinukus, lūpdažius labai tinka va štai va tokie. Jau turbūt supratote, kad austriukai gali keliauti į šaldytuvą, gali keliauti į iškylą, gali keliauti į jūsų rankinę ir gali pavirsti puikia dovana. Galite čia įdėti ką norite, įdėti kojines, įdėti saldainių, įdėti paštetų gal kokį nors. Ką tik pageidaujate jūsų laisvą valią, galite žiūrėti kastino, galite nerišti kastino, ar taip ir greičiausiai padovanot. Dabar kokiųgi mes modelių turime austriukus. Austriukus mes turime šio mėnesio pasiūlymuose su puikia nuolaida ir jos turime daros katalogai, kai aš nepaimėjau daros katalogai, bet geriau įsigyti šį mėnesį su puikia nuolaida. Tai mūsų trolių austriukai, kurie puikiai susideda vienas į kitą, maždaug tokiu būdu, bet realiai, kai aš nenaudoju austriukų, geriau laikyti juos va šitaip va, atidarytų stalčiuje, tada nelieka nuo maisto kvapo. Tiesa, austriukus gal labai mėgsta naudoti mergaitės įvairiausio smulkmeno. Gal tai bus piešimo kreidelės,
Gal tai bus gumytės plaukam, gal tai bus sektukai, o gal tai bus mamos rankinėje su čiulptuku, kas turi mažylių su čiulptuku ar visokio mažylių smulkmenom, gal tai bus įdėtos guminės pirštinės, gal tai bus įdėtos drėgnos servetėlės. Paustriukas yra tas daiktas, kuris tinka visiškai visam. Gal tai bus riešutų sauja, gal tai bus pjaustytas sūris, gal tai bus sumuštinis, gal tai bus saldainiai. Žodžiu, viską galite sudėti. Grįžtam prie dydžio. Turim va štai tokį didesnį ir štai tokį mažesnį ir jie yra būtent gražus šio mėnesio pasiūlymas. Man atrodo, kad tau nėra. Neatsimenu, žinok, nuoširdžiai sakau. Bet šį mėnesį tikrai yra už gerą kainą. Lygiai tokio pat dydžio, bet be paveiksliukų. Šitą dalyką tikrai yra kataloge. Jie skirtingi nuo visų kitų yra dvigubai eko. Tai yra eko, kad jūs taupote neimdami vienkartinį maišelį ir taip toliau ir taip toliau. Ir kitas eko, kad jie pagaminti iš perdirbtos žaliavos, kuri yra taip perdirbta, kad tampa ekologiška ir tampa sveika ir tampa skirta naudoti maistui. Tai jūs dviguba eko, galite katalogą matyti, ten viskas aprašyta, tas gražus eko skirelis. Jie yra katalogai atskirai, arba galite rasti eko brošiūroje su labai didelė nuolaida. Kaina tiek tų yra visiškai vienoda, tai jums reikia pasirinkti, kokio principo nori. Dydžius, tiesa, dydžiai visi ir kainos, kai tik baigsis renginys, vadovėm atsiųsiu laišką, kur surašyti visiškai jie visi. Ir vadovas galės persiųsti savo demonstruotojam ir klientam, kas neturite demonstruotojo savo, rašykit man, aš jums atsiųsiu tą sąrašą būtiną. Dar to pačio dydžio, kaip va šitas va žalis ar geltonas, net nežinau, kaip pavadinti, tai va šitas turkios kalbos, turkios kalbos. Austriukas yra austriukas su minijonais arba pimpačkiukais. Jisai yra šitą mūsų pasiūlymo miksę už labai gerą kainą, 5,50, dar atsiekiu, aš gerai atsimenu. Iš tikrųjų to buvo kaina. Šitiva po 9,90 už 2, kainas idealiai. Žiūrim toliau, mažesni yra su širdutė, jie pavadinti Valentino, bet iš tiesų širdutė tinka bet kada ir bet kaip. Netgi, jeigu jūs norite papuošalą kokį nors padovanoti savo draugį ar draugui papuošalas, yra įvairiškų papuošalų, ar kažką tai kitą galite minimajam, galite dėti iš tai tokią dešutę ir savo puikiausiai dovaną. O paskui nešiosis tas žmogus rankinėje, ar riešutų susipylęs, ar guminės pirštinės, ar kažką tai kitą, ar tą pačią kaukę, ir minėsis visada gerų žodžių. Tiesa, dar austriukai, kai yra vienodo dydžio, juos galite sujungti va šitaip pat, atvirkštiniu būdu. Kad nepasimestų vienas nuo kito ir norite kažkur tai įsimesti. Tai čia šitie tokie užapvalinti, kaip spurgytės, apvalutės, gražės, mielos rankos. Toliau turime austriukų seriją, pradėsime nuo neutralų, kurie yra va štai tokie va keturkampiai daugiau ir juos labai patogu dėti formingas balons muštynos, bet taip pat gali dėti ir visokius kitokius dalykus, ką tik nori, pradant kaukiam. Dabar reikalino, baigiant smulkmeną, griežtais ir visais kitais dalykais. Taip pat čia Lietuva maisto likučiam labai tinkamas dalykas. Šitas austriukas pagadintas iš tos pačios medžiagos kaip ir šitas, tai yra dvigubas eko. Ir jį rasite mūsų kataloge, taip pat rasite tam sąraše, kurį aš atsiųsiu dabar. Ir turime su piešinukais, kaip šios dienos pasiūlymą Santoro Dorijus dėžutę dainelę. Aš turiu net tokią ačiū Viktorijai už gražią dovaną prieš metus ar du, net nebeatsimenu. Čia su nuostabu grožio mergytė, kuri puikiai dera su šitą dėžutę. Ir taip pat turime dar keletą likusių gertuvėlių tokios spalvos, tai jūs galite sukomplektuoti puikų rinkinuką. Bet taip pat prie jos tinka ir lyginės gertuvėlės, tai galite komplektuoti ir su juo. Toliau turime ledinado šalies. Šitą dėžutę turim kiekvienam klientui, sakusiam iš 50 eurų, jis gali įsigyti už labai simbolinę kainą. Šitą turim likusį iš katalogo, katalogitę kainą, bet jau likę tik tai 13. Tai jeigu tokį įsigijote berniukui, tai už šitą motiną turėsit įsigyti mergaitį, nes negi nuskriausite sesį, jeigu brolis gauna tokią dovaną. Ir turės vaikai puikias savo dovaną. Ir dar keletas yra likęs su makreinu. Tokių lenktynių, nedaug tų dėžučių 8 ar 9 yra lygą, tai jeigu pasudėkite, jeigu jums yra įdomu. Tai štai šitos dėžutės, jos yra visos vieno principo, skiriasi šiek tiek formą, bet funkcinė prasme yra lygiai ta pati. Turim labai gražią princesių seriją, jos šiek tiek kitokios, labai tinkančios akiniam, labai tinkančios kaukiam, labai tinkančios sunku šitiem tušinukam, kosmetikai ir visiems kitiem tokiems smulkiem dalykam ir pieštukam susidėti.
Ir čia yra du tokie, dvi tokios rankinėlės, labai puikiai atsidaro ir turi lygiai tokį parlankstuką. Mes turime jas 5 skirtingų spalvų, su 5 skirtingais paveiksliukais. Jūsų princesės tikrai jums paaiškins, kuri yra princesė, kuri ten Jasmina, kuri dar kuri, tai ant dešutės, man atrodo, neužrašyta, bet turbūt kataloge yra užrašyta. Taip, mūsų princesės, na, du tokie truputuką didesni. Turim vyrišką užtruką, kuris turi kad užkabinta blogai. Va štai čia, tuoj užkabinsime. Kažkas turbūt apžiūrėta. Turim vyrišką užtruką, kuris turi užraktą, turi lentyną, turi didelę talpą. Kai nesinešios nieko į darbą, tai puikiai galėsite laikyti sūrį šaldytuve, puikiai galėsite laikyti įvairiausius kitus dalykus, net keptą vištą susidėti, tikriausiai tokią dėžutę galite. Bet ją galite paversti dviejų aukštų, atidarot šitą dalį ir dabar apačioje gal pas jūs yra sumuštiniai, viršuje dar kažkas sudėta, arba apačioje yra sausiniai, supilti saldainį ir dar kažkas, o viršuje yra sumuštinės ir dar kažkas. Arba galima užlengti šitą dalį, trakštą. Ir tada lieka erdvė ar įsidėti kokiam gėrimui, ar įsidėti obuliu, ar įsidėti kriaušiai, ar įsidėti didesniam anūkui, jau kuriu norite. Uždarom, užrakinam ir įsidedam. Ir aš labai mėgstu štai šitą dėžutę, jinai vadinasi smaližiukas. Į ją puikiai telpa visokiausiai viniotiniai, šoninės gabaliukas, dešra ir taip toliau, taip toliau. Taip pat turiu kur pasimti sumuštinius kažkur tai važiuojant. Gražiai rožinė dėžutė jūs rasite irgi tam pačiam sąraše. Nu turime apie 100 su biškiu, kaina irgi labai gera. Tai toks mūsų asortimentas, ką pamiršau, net apsidarysiu. Turbūt nepamiršau nieko, tai ką jūs kainom reikia daryti. Komentaruose spėti, kas bus rytoj, kas bus tokio, ką mes turim kažką biškį kitokio kataloge, bet tą gaminį, kuris bus rytoj. Neturėjom gal niekada kataloge, bet turėjom ne kartą mėnesio pasiūlymuose. Ir vykdyti užduotį rašyti savo tikslą. Šiem metam, jeigu nors punkšt, prisiklyjuoti ir linkiu pasiekti šimetinį tikslą. Tai iki pasimatymo rytoj apie 12 ryto, kur ištrauksime to, ko turėsim daug. O šiandien geros dienos su užtrukais ir neužilgo jums atsiūsiu visą sąrašą. Tiesa, dar noriu priminti, kad rytoj vakare visą yra ketvirtadienis ir vakare Balti grupėje bus didžių savaičių pristatymo renginys. Jis prasidės 18 val. Baigsis 20 val. Įkviečiami tik pavarę demonstruotojai ir vadovės, tam, kad jame galėtume dalyvauti, tai yra stebėti jį virtualiai, pirmieji sužinoti, kas laukia sausį, jūs turite patekti į Balti grupę. Arba galite patys pasiprašyti, kad jūs priimtų, arba galite paprašyti savo vadovės, kad jūs pakviestų. Ir automatiškai, jeigu jūs esate pavarę demonstruotojas, mes jūs priimsim, jeigu jau šiaip atklydot iš kažkur tai, tai tik pasiūlysim suspėti šiandieną tapti atsparvalį demonstruotų ir tada jau rytoj galėsime jūs priimti. Tai tiek šiandieną, iki pasimatymo rytoj ryte, spėkit, kas bus dėžėje ir vykdykite užduotį, o aš jau nusiųsti laišką vadovą.